Viešpats su jumis. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Luką. Pasibaigus Mozės įstatymo nustatytoms apsivalymo dienoms, Juozapas ir Marija nunešė kūdikį į Jeruzalę paukoti Viešpačiui, kaip parašyta Viešpaties įstatyme. Kiekvienas pirmgimis berniukas bus pašvestas Viešpačiui ir duoti auką, kaip pasakyta Viešpaties įstatyme, porą purplelių arba du balandžiukus. Jeruzalėje gyveno žmogus vardu Simeonas. Jis buvo teisus ir Dievo baimingas vyras, laukiantis Izraelio paguodos, ir šventoji dvasia buvo su juo. Jam buvo šventosios dvasios apreikšta, kad jis nemirsės, kol pamatysės Viešpaties Mesiją. Šventosios dvasios paragintas, jis atėjo dabar į šventyklą, įnešant gimdytojams kūdikį Jėzų, kad pasielgtų, kaip įstatymas reikalauja. Simeonas jį paėmė rankas, šlovino Dievą ir sakė: dabar gali, valdove, kaip buvai žadėjęs, leisti savo tarnui ramiai iškeliauti, nes mano akys išvydo tavo išgelbėjimą, kurį tu parengiai visų tautų akivaizdoje, šviesą pagonims apšviesti ir tavosios Izraelio tautos garbę. Kūdikio tėvas ir motina stebėjosi tuo, kas buvo apie jį kalbama, o Simeonas palaimino juos ir tarė motinai Marijai: štai šis skirtas daugelio Izraelyje nupolimui ir atsikelimui. Jis bus prieštaravimo ženklas ir tavo pačios sielą pervers kalavijas, kad būtų atskleistos daugelio širdžių mintys. Ten buvo ir pranašė Ona, Fanuelio duktė iš Asero giminės. Ji buvo visiškai susenusi. Po mergystės išgyveno 7 metus su vyru, o paskui našlaudama sulaukė 84 metų. Ji nesitraukdavo iš šventyklos, tarnaudama Dievui per dienas ir naktis pasninkais bei maldomis. Ir ji tuo pat metu priėjusi šlovino Dievą ir kalbėjo apie kūdikį visiems, kurie laukė Jeruzalės išvadavimo. Atlikę visą, ko reikalavo Viešpaties įstatymas, jie sugrįžo į Galilėją, į savo miestą Nazaretą. Vaikelis augo ir stiprėjo. Jis darėsi pilnas išminties ir Dievo malonė buvo su juo. Girdėjote Viešpaties žodį. Evangelijos žodžiai te panaikina mūsų klaidas. XIX amžiaus anglų poetas ir dramaturgas Robert Browning kartą parašė: senk kartu su manimi, geriausia dar yra ateity. To gyvenimo pabaiga, dėl kurios buvo sukurta pradžia. Mes visi tuo norėtume tikėti, bet nedaugelis iš mūsų taip elgiamės. Gyvename į jaunystę nukreiptoje kultūroje. Yra plastinės veido operacijos, plaukų dažymas, raukšles maskuojantis kremas ir įvairios rūšies kosmetika, kuri mums padeda kabintis už mūsų taip geidžiamos jaunystės. Tačiau, ką mes turime prisiminti, yra tai, jog visa geriausių atveju yra vien kuriam laikui sulaikomas veiksmas. Negalima ilgam laikui laikrodžio apgauti. Galiausiai jis mus vis tiek pasivys, tapsime vyresniais
ir nėra būdų tam paslėpti. Šis 2020 metų paskutinis sekmadienis mums primena, jog praėjo dar vieneri metai. Ir jūs galbūt nesate pagyvenęs, tačiau metais vyresnis. Ir jūs toks jaunas daugiau niekuomet nebebūsite. Šiame kelyje esame visi. Kai kuriems tai greičiau ateis, kitiems vėliau. Tačiau judėdami neišvengiamos mirties link, vieną dieną visi tapsime pagyvenusiais. Mes tai siekiame sušvelninti, vartodami neutralesnius žodžius. Vietoj senas sakome vyresnio arba auksinio amžiaus. Tačiau tikra tiesa yra ta, jog kalendorius mus pasiveja ir mes visi tampame pagyvenusiais. Kodėl mes šią neišvengiamą ir labai natūralią gyvenimo dalį turime slėpti? Aš to nežinau. Daugeliui žmonių vyresnis amžius gali būti ir iš tikrųjų turėtų būti nuostabiausia gyvenimo dalimi. Aš manau, jog tai buvo Simeonui ir Onai. Abu buvo sulaukę garbingo amžiaus, tačiau jie buvo labai jaunatviški. Būtų gera, kad būtų buvus galimybė juos pažinti. Kodėl aš taip sakau? Viena, kad jie turėjo nuostabią dvasę. Simeonas buvo geras vyras. Ir tai yra būdvardis, kurio mes kiekvienas turėtume gerąją prasme pavydėti. Būti žinomu kaip gerų asmenių. Tai nereiškia paviršutiniško teisuoliškumo. Tai reiškia nuoširdų gerumą. Ta, kurį yra gera pažinti, su juo malonu kalbėti ir su juo lengva gyventi. Ona turėjo būti tokios pačios rūšies žmogus. Jos gyvenimas yra apibūdinamas kaip nesavanaudiškas, kupinas dėkingumo ir optimizmo. Ji buvo neirzli ir pikčiurna. Tuo metu, kai ji tarnavo šventykloje, beveik galima jausti jos švytėjimą. Kaip matome, gyvenimo polėkis nėra vien tik labai jaunų žmonių asmeninė nuosavybė. Aš pažinojau virš 80 metų turinčių žmonės, kurie širdimi buvo jaunesni ir gyveno judresnį gyvenimą negu 90 nuošimčių besimokančio jaunimo. Labai jaunas, pagyvenęs žmogus parašė štai tokią maldą. Viešpatie, dabar, kai mano metų skaičius didėja, sulaikyk mane nuo pražutingo įpročio galvoti, jog aš privalau ką nors pasakyti kiekvieną temą ir kiekvieną progą. Išvaduok mane nuo troškimo sutvarkyti kiekvieną gyvenimą. Padaryk mane rūpestingu, bet ne paniurusiu, padedančiu, bet ne vadovaujančiu. Išlaisvink mano protą nuo vardėjimo begalės smulkmenų. Suteik man minties aštrumą, kuri padėtų užčiuopti esmę. Užantspauduok mano lūpas, skundžiantis kūno maudimais ir skausmais. Jų daugėja ir metams kaupiantis atsiranda noras jais nuolatos skūstis. Padėk man išmokti nuostabią pamoką, suprantant, jo kartais galiu klysti. Padaryk mane saikingai meiliu, nes ir zlus pagyvenęs žmogus yra sėkmingiausias velnio darbas.
Suteik man gebėjimą išvysti grožį atsitiktinėse vietose ir žavesį netikėtai sutiktuose žmonėse. Jeigu jūs ir aš sensime su tokia būsena, geriausi dalykai išties mūsų lauks ateityje. Kita dalyka, kurį aš matau Simeone ir Onoje, yra žvilgsnis nukreiptas į priekį. Ne vienas iš jų nesėdi ilgesingai svajodami apie senas geras dienas. Nėra abejonės, kad jie turėjo malonius prisiminimus ir savo kartėmis leisdavo į nostalgišką būseną panirti. Tačiau didžiąją savo gyvenimo dalį jų gyvenimai buvo nukreipti į ateitį. Nepaisant jų garbingo amžiaus, jie gyveno su laukimo nuostata. Jie netikėjo, kad visi geri dalykai ir visi didingi įvykiai jau buvo pasibaigę. Kažkas paklausė žymų 18 amžiaus pabaigos ir 19 amžiaus pirmosios pusės danų skulptorių Bertel Thorvaldsen, kokia yra žymiausia jūsų skulptūra. Net nesusimastęs, jis atsakė, ta, kuri dar bus padaryta. Tai susišaukia su Naujojo testamento dvasia, žiūrėjimu į priekį. Nieko nėra užbaigto, niekas dar galutinai neįvyko. Ir tie geresni pelėgaudžiai, apie kuriuos kalbėjo 19-ojo šimtmečio amerikiečių filosofas ir rašytojas Ralph Emerson, dar nėra pagaminti. Šis garsus minėto autoriaus posakis taip skamba. Padaryk geresnius pelėgaudžius ir visas pasaulis išmins kelią į tavo namus. Geriausia homilija dar nėra pasakyta. Geriausia knyga dar nėra parašyta. Geriausia daina dar nėra sudainuota. Visi šie dalykai vis dar laukia, kad jūs ir aš juos atliktume. Ir tai yra ta laukimo būsena, kuri išlaiko gyvastingą dvasę. Gyvenimas gali ir turi būti pastovus kvietimas nuotykiui. Ir kalendorius labai mažai ką bendro su tuo turi. Tiek jaunas, tiek ir pagyvenęs gali gyventi su įsitikinimu, kad geriausiai dalykai vis dar yra ateityje. Kas vyrui ir moteriai tokios rūšies įsitikinimą suteikia? Ir jeigu tai neteina iš įprasto jaunatviško entuziazmo, tai iš kur jis kyla? Kalbant apie Simeoną ir Oną, atsakymas yra aiškus. Jie skyro laiko ir dėjo pastangas puoselėti tvirtą asmeninį tikėjimą Dievu. Ir mano žiniomis tai ir yra vienintelis dalykas, kuris gyvenimo polėkį išlaiko iki pabaigos. Kas dar galėtų būti paminėta patiriant gyvenimo brandą? Kai esame jauni, gyvenimo pikantiškumą galime atrasti daugelį dalykų. Pasitinkame išsimokslinimo iššūkius, puoselėjame viltis tuokdamiesi ir laukdami vaikų. Daug tikimės iš būsimos profesijos. Tačiau ateina lemtinga diena, kai šie visi dalykai lieka praeity. Kas tada? Tuo nenoriu pasakyti, kad vyresnio amžiaus žmogus Dievo yra daugiau reikalingas nei jaunas asmuo. Tai paprasčiausiai reiškia, kad esminė gyvenimo tikrovė labiau susikoncentruoja, kai dienos senka iki keletos brangiausių, kaip yra dainavęs
šiuolaikinis amerikiečių dainininkas Tony Bennett savo kūrinyje Rugsėjo daina. Yra išmintinga savoje priklausomybę atpažinti šiandien, tikėjimą pradėti stiprinti dabar. Tuomet, keliaudami gyvenimo vieškeliu, su įsitikinimu galėsime tarti, geriausia dar tik bus ateityje.